Tu gal ir gyveni pas mane garaže, aš nesuprantu. Gerai, šiandien planas, manau, toks, kad domas padarai tarpinę. Išplaunam, išvalom baką, sujungiam karburatorių, uždėjom pravotkį ir galim bandyti kurti. Noriu pasakyti, šiandien bandysim užkurti. Today is the day, man, man atrodo. Su rankam daryti apie šimę, leidžiu. Gali išmest. Va čia va. Gerai išpjautas. Ledas, pažiūrim ar tinka. Matomai netinka. Nebėra. Jeigu ką, tai tokio popieriaus duslintuvam senukose, liktais prie santechnikos skyriaus radau. Kavai irgi naudoju. Ir nesudegė, dar iki dabar, puikiai laiko. Kur tavai naudoji? Duslintuvai irgi. Ne? Jo. Strūdė. Progresas po biškelį matosi, didesnis. Taip, ką čia padarėm, tai ką tik tiesiog užkėliau vairą, įmoviau į šakę. Dabar turi visus laidus šituos. Nėra čia jau daug, bet jis reikia pravesti čia. Ten prieki dar kažkas čia buvo, tai va, pasijungt gazo trosą. Nu ir bandysim kurti. O, benzinu išplovėm baką. Jo, visai šito šlikštolio darbą nerodėm, nes... Apsistauninam biškelį nuo tabako. Visžuka. Reikia sujungti vakumus. Žiūrėt, ar veikia dar. Pabandyti pajungti laidus. Ir ką žinau, šiandien gal pabandysim užkurti? O, dieve. Koks pusvalandis, manau, ir galėsim judėti jau. Excited. Po tiek laiko, kaip bildinam, jau bus toks... Šviesos žiburėlis, žinai. Senai Reksas nebuvo tokioje stadijoje. Jo, o jeigu užvesim ir sprogt. Šitą išmetom ir perkam tą boosterį už 3 pėm. Ai, ir kol aš cucuką vedžiau, tai Nerka atjungė vieną trosą. Jo, čia buvo, tipo, gazo trosas eina ir išsišakoja į du trosus. Vienas eina į karburatorių, kitas eina į tepalo pompą. Kurios nėra. Jo, kadangi jinai liko praeitam variklį. Bet ir šiaip nebūtumėm naudoję, nes nu... Nes nepasitikim. Taip. Tepalo turi va pats miksinį, mixinges, kikinges, kažkaip taip. Elektro vietoj. Nečežink, pačiok, kaus. Na, aš jau noriu žvalgyti, palauk. Susiaudin. Jau nerimės viškai. Sen, mum visiškai, realiai nieko netrūksa. Variatorių. Idėt. Pravotkyti, uždėjom laidukus, pajungiam. Reikia užkurt, kad ramiai mėgot. Yra problema, kad neturim starterio bendekso, bet mes jo ir neplanavom dėti. Tai bandysim įdėti kažkokių papildomų tarpinėlių, kad diržas stovėtų tiesiai ir nesipjautų. Mūsų mažylis Rokas pridėjo čia mums visokių tarpinių, tai žiūrėsim. Nežinau, ar sakėm, bet čia realiai yra Rokelio pirda, Rekso kevali. Jo, tai žinau, kas yra Rokelis, tai yra mažiausias ir jauniausias mūsų stanteris. Kuris dar visai nesnei supirdomo skydavo ir dabar turi daug visokių detalių. Tai mes jį vadinam šroto pirmininku. Ano troko, dedasi šitas vietoj bendekso. Einam. Manom šitą, tada dedam šitą. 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 Tada diržus. O, man atrodo, dar mums trūksta. Tai jo, dar trūksta.
dar karunėlė dėsis. Bet ir tai dar labai didelis tarp. Tai dar yra daug šaibų. Ai, dar tai. Visokių šaibų yra daug. Aš galvau, kad iš tos pusės turėtų dėti šaibas, kad įsicentruotų. Ne, nes man kažkaip kitaip aiškia. Man tarp reikia paskambinti rokelį. Lošio CS'o gal kokio. Barakė. Šita pirma lėkštutė? Nu. Nu, ir kas tada? Tada šaibu, ta didelė. Ta didelė? Tada dėsis karunėlė. Na, kas tada? Tada dar vieną šaibą. Jėzus. Tik karunėlė ir dvi šaibas? Tu ten varinės. Už tavo, kur uždėta. Jeigu būna. Ačiū už skambutį. Prašom, prašom. Dėka rakelį, iki. Variatorius dar labai negražus, tai nežiūrėk, paskui perdažysim. Užsidėjo, jau laimim. Jau laimim. Nu, dabar pasižiūrėjom, ar prasuks varikliuką, ar ne. O. Dangtis toks užaugęs. Dabar reikia, žinai ką, aš galvoju, pasižiūrėjom, ar yra kibirkštėlė. Tu laikysi, ne aš. Jo, tai. Aš esu nudegęs jau su tom kibirkštėlės. Pažiūrėk, ar ir kibirkštis. Tai girdėjimą laikysim, pridėjimą. Tai gerai, tu laikysi. Tu laikysi pridėjus. Gerai, išimėm žakės, žiūrim, ar yra kibirkštis. Nu, damu, kvažiuok. Vada, dėgimą. Jum dėgimą. Kėmas klon. Vienas, du, trys. Jei, baby! Žiūrėk, gal ir išsives dar. Aš biškiai excited, dabar jau įpulam į cilindrą biškiai benzilus. Jo, ir bakantar iš karto. Ir bakantar. Dabar prieš užkūrimą biškiai varysim į cilindrą. Ne, ne pasinerė, palauk. Ja, viskas į dusliką dabar. See you later. Oba, prapyliu. Ir vėl prapyliu. Ir vėl prapyliu. Nu ką, vakumo patraukiai, ne? Patraukiai. Patraukiai, viskas jungti. Pala, papumpuojam. Bet kad įpylėm jau kūrą. Ir dar vienas, viskas. Gerai. Ja. Nu. Deni. Dirba. Karali, iš kokio ketvirto karto. Iš ketvirto karto. Jis dirba, jis gyvas. Skamba galingai, senė. Skamba neblogai, jo. Tai kad dar vienas siuntinys, dar negana. Taip, kadangi standartinės rekso šakės yra trumpos ir kažkokios tai keistos, turėjom dar vienas, kurios pasirodo buvo sulankstytos. Tada tas mažas davė dar vienas šakės, kurios netiko nuo sero, nes buvo per storas šitas. Tai dabar kelintas jau bandymas. Ketvirtas bandymas, aerokso šakės su plonesniu šituo turėtų viskas tikt. Tai dabar unboxinam ir einam dėt. Turėtų, pažiūrėsim kaip bus. Oi, tis pakava. Dar paaukštintoje va, iš čuvako nupirkom, bet neaišku ar čia mumis užsidės, nes ir taip jau filtras daužas į rėmą. Taip. Nu, užteko realiai porą centimetrų aukštesnio boosterio amortizatorius. Gal ant slidės? Geriau turėti, negu neturėti. Šitas dar aukštesnis slidį. Gerai. Sužiūrėkim, kiek ilgesnis negu reksu. Ir biškis storesnis, ir didesnis. Nu, turėtų tikt viskas tada. Bandom dėt. Tik dėl šitų nežinau. Čia kažkaip
kitaip atrodo viskas. Nu, apie galbūt pasikomandas. Nenori šnieko, apie drakelį. Nu va, Rokso šakės jau vietoje. Rokso šakės vietoje susidėjo viskas labai gražiai. Ratas tiesas, viskas normaliai. Viena problemytė. Čia va, kad neįsitrauktų, būna įpjavimas, menuliukas toks karočiant šakės. Ir Rokso šakės stovi už tavo vietoje. Tai varsis turėtų va taip va prasikišti. Rekso stovi va taip va šonu. Tai reikės biški... See you later. Pamodifikuoti. Šitas įpjavimas yra tiesiai, o mums reikia, o kaip čia pažymėta, lygiai toje pačioje vietoje, tik tai šone biškė. Nereiktų per daug, žinai, padaryti. Tam, čia. Biškį šoną. Dar biškį, bet čia ties jūsų jungimų dar reikia biškį pagrindinti. Labai nepersiškai. Ką? Labai nepersiškai. Gerai. Pralinda beveik. Gal reikia biškį jam duoti jėgos. Paskatinimo čia. Iš meilės. Brutalios meilės. Meilė. Ledas. Vairas bent jau neišsitraukti. Ten rato lėksim. Tvarkingai gatvę važiuosim. Ir aikšteliai ant rato lėksim. Taip. Ir tikrai nebūsim pirdų gengas.